Šiandien žiniuose. Dulkys jau kitą savaitę imsis privalomo skiepijimo. Dvigubi standartai. Kodėl paprastų žmonės testuotis iš savo lėšų verčianti valdžia pati į Seimą vaikšto be galimybių pasų ir nevaržomai ten platina užkratą. Rado būdą, kaip atsikratyti dviejų ministrų versto, bet vis tiek į darbą teismų sugražinto virusologo. Iš vis naikins jo vadovaujama užkrečiamųjų ligų ir AIDS centrą. Siūloma leisti homoseksualiems asmenims duoti kraujo. Vyrų nebeklaus, ar turėjo lytinių santykių su kitais vyrais. Patikrinus Alytaus mokyklas paaiškėjo, kad Lietuvos vaikai ir jaunimas iki ausų narkoliūne ir be narkotikų legalizavimo. Ir Kaune atveriamas naujas tiltas į Nemuno salą. Lietuvoje nustatyti dar 3 nauji omikron atmainos atvejai, iš viso jų nustatyta jau 5, 3 iš jų įvežtiniai. Užsikrėtusieji grįžo iš Čekijos, Lenkijos ir Norvegijos. Jie yra 26-46 metų amžiaus, jaučia simptomus, serga nesunkiai, nė vienas nėra ligoninėje. Tačiau ar šie žmonės paskiepyti ar ne, neskelbiama. Apie omikron kol kas yra aišku tiek, kad didelis skaičių mutacijų turintis naujasis viruso variantas plinta dar greičiau nei pasaulyje šiuo metu dominuojanti delta atmaina. Viena to priežasčių – mažesnis vakcinų veiksmingumas. Tačiau gera žinia ta, kad susirgymas šią atmainą sukelia netokius sunkius simptomus. Todėl dalis specialistų mano, kad dėl to nereikėtų kelti panikos, gazdinti visuomenės ar įvedinėti kokius nors naujus ribojimus. Panašu, kad mūsų sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys galvoja kitaip ir elgiasi atvirkščiai. Neramina visuomenę, o dar labiau ją gazdina ir imasi skubių veiksmų. Jau pirmadienį žada vyriausybei pateikti teisės aktus dėl privalomo skiepijimo nuo koronaviruso. Privalomas skiepijimas nebūtų visuotinis, būtų taikomas tam tikroms profesinėms grupėms, kurios dirba su padidintos rizikos žmonėmis. Vis tik jis apimtų didelę gyventojų dalį. Mat privalomai svarstoma skiepyti ne tik sveikatos, švietimo, socialinės rūpybos sektorių darbuotojus, bet ir valstybės tarnautojus bei kariuomenę. Reaguojant į omikron atmainos plitimą, ketinama peržiūrėti ir vakcinacijos schemas, socialinės globos ir sveikatos priežiūros įstaigose. Tačiau ar tai nesukels naujų protesto bangų, kada ir kaip valdžia tikisi realiai įgyvendinti tokius planus, neaišku. Šiandien Seime vykusiame susitikime su darbo frakcija, paklaustas ar nesutikė skiepytis darbuotojai, būtų atleidžiami iš darbo, Dulkys išsisukinėjo sakydamas, kad detalės ir įgyvendinimo terminai aptarinėjami, bet nenorintis jų įvardinti, kad neįneštų dar didesnės sumaišties. Diskusijos dėl privalomo skiepijimo vyksta ir kitose ES šalyse, tiesa, nebūtinai sėkmingai. Be jokių abejonių patekus valdžion galimybių daugėja, kol paprasti žmogeliai be galimybių pasų negali nei linksmintis, nei apsipirkinėti, o dar gali netekti ir darbo, parlamentarai gali nešioti užkratą, jei ne visur, tai bent jau po visus Seimo rūmus ir jų užkaborius. Mat Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen nėra tikra dėl Seimo statuto pataisų, kurios parlamentarams į Seimą leistų patekti tik su galimybių pasu. Nors toks reguliavimas, kai taikomas visiems kitiems gyventojams, valdžios manimų yra tinkamas ir neprieštarauja konstitucijai, jis gali prieštarauti konstitucijai, jei būtų taikomas išrinktiesiems. Man norėtųsi dar išgirsti visgi teisės ekspertų nuomonę šiuo klausimu, nes tiek, kiek man teko konsultuotis, visgi verdiktas yra toks, kad Seimo narių neįleidimas į balsavimo salę remiantis galimybių pasu galėtų prieštarauti konstitucijai. Seimas kol kas atidėjo Seimo statuto pataisas, kad per koronaviruso pandemiją parlamentarai į Seimo rūmus būtų įleidžiami tik su galimybių pasu. Projektas parlamente jau yra praėjęs pirmąją stadiją, jam buvo pritarta po pateikimo. Seimo pirmininkė sako, nežinanti konkretaus skaičiaus, keliems parlamentarams būtų užvertos durys į Seimą, jei bus patvirtintas toks reguliavimas, tik kad tai būtų vienetai. Tuo metu konservatorius Jurgis Razma yra parengęs griežtesnės pataisas, kad šalyje paskelbus ekstremalią situaciją dėl užkrečiamosios ligos plitimo grėsmės arba paskelbus karantiną, Seimo narys galėtų įeiti į Seimo rūmus tik pateikęs dokumentą šiuo atveju galimybių pasą. Nepasiskiepyje ir nepersirgė tuomet turėtų testuotis iš savo kišenės. Jeigu tokio dokumento neturintis parlamentaras nedalyvautų Seimo ar komitetų komisijų posėdžiuose, būtų laikoma, kad posėdis praleistas be svarbios pateisinamos priežasties. Apie lygesnius už lygius ir dvigubus ar net trigubus standartus ir šios dienos komentare.
Valdantieji vis dėlto surado būdą atsikratyti į pareigas atleisto ir per teismus sugražinto nepageidaujamo ilgamečio užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro vadovo Sauliaus Čaplinsko. Ėmėsi reorganizacijos. Vakar Seimas nubalsavo, kad ši įstaiga būtų panaikinta. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras ir dar trys sveikatos apsaugos ministerijai pavaldžios įstaigos, valstybinis psichikos sveikatos centras, sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centras nuo kitų metų Liepos bus prijungtos prie nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Nuo to, kad mes optimizuosime šitą įstaigų tinklą, jų veikla tik pagerės, sakė vienas iš projekto autorių. Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkas konservatorius Antanas Matulas. Projektą kritikavęs buvęs sveikatos apsaugos ministras valstietis Aurelijus Veryga pasigedo vyriausybės ir sveikatos apsaugos ministerijos pozicijos šiuo klausimu. Svarių argumentų, kodėl reikia naikinti keturias įstaigas, sako neišgirdusi ir socialdemokratė Orinta Leiputė, mananti, kad tai gali pabloginti pandemijos valdymą. Siūloma leisti homoseksualiems asmenims duoti kraujo. Sveikatos apsaugos ministerijos parengti pakeitimai numato, kad nuo gegužės mėnesio nebeliktų homoseksualius vyrus diskriminuojančio klausimo dėl lytinių santykių. Visų donorų lygiai būtų klausiama apie nesaugius lytinius santykius. Iki šiol vyrų donorų būdavo klausiama, ar jie turėjo lytinių santykių su kitais vyrais, o moterų ar jų partneris galėjo turėti lytinių santykių su kitais vyrais. Pagal ES unifikuotą klausimyną siūloma klausti, ar donoras turėjo nesaugių lytinių santykių per pastaruosius 6 mėnesius, o kraujo davimą atidėti 4 mėnesiams. Teigiama, kad toks atidėjimas svarbus, nes živ inkubacinis periodas 4 mėnesiai, o per šį laiką net ir geriausia diagnostikos aparatūra gali nepastebėti živ ir užkrėsti žmogų, kuriam perpilamas kraujas. Tokias pat naujoves eliminuojančias homoseksualių žmonių diskriminaciją neseniai įsivedė Olandija ir Ispanija. Klausimų dėl seksualinės orientacijos kraujo donorams nebeužduoda Italija, Vengrija, Rusija, Pietų Afrika ir Argentina. Jungtinės Amerikos valstijos 12 mėnesių ribojimą, tai yra laikotarpį be lytinių santykių, norint duoti kraujo, sutrumpino iki 3 mėnesių. Apie tokius ketinimus paskelbė ir Australija. Ankstesnį visišką draudimą homoseksualiems vyrams duoti kraujo panaikino ir Austrija, pakeisdama jį į 12 mėnesių lytinės abstinencijos laikotarpį. Pakeitimai laukia ir donorų, kurie pasidarė tatuiruotes. Siūloma taikyti trumpesnį 4 mėnesių terminą norintiems paukoti kraujo po tatuiruotės atlikimo. Dabar tokiais atvejais donaciją siūloma atidėti pusmečiui. Daugiau klausimų laukia ir užsienyje buvusių kraujo duoti norinčių gyventojų. Nacionalinio kraujo centro duomenimis pernai iš kraujo donorų mūsų šalyje iš viso buvo gauta daugiau kaip 28 tūkstančiai litrų kraujo. Iš vieno donoro paukoto kraujo galima suteikti pagalbą 3 pacientams. Netikėtai aiškėja, kad ir be lengvus narkotikus legalizuojančių pataisų šalies paaugliai ir jaunimas jau gerokai įklimpė į svaiginimuose šiais kvaišalais liūne. Alytaus švietimo įstaigose šįryt vyko masinės policijos patikros dėl narkotikų. Akcija vyko pačių mokyklų vadovų prašymų, viešosios patalpos buvo tikrinamos su tarnybiniais šunimis. Tiesa, asmeninių mokinių daiktų be tėvų leidimo pareigūnai sako netikrinę. Patikrinimai mokyklose vykdomi po to, kai Alytaus meras Nerijus Cesiulis pranešė apie sukrečiančius miesto švietimo įstaigose atlikto tyrimo dėl narkotinių medžiagų rezultatus. Alytaus visuomenės sveikatos biuro specialistai narkotinių medžiagų pėdsakų aptiko beveik visose miesto švietimo įstaigose. Ant paviršių, rankenų, kompiuterių, klaviatūrų ir pelių klavišų, poilsio zonų, tualetų, rūbinių, turėklų rasta visko – heroino, metamfetamino, amfetamino, ekstazi, metadono, ketamino ir kitokių kvaišalų. Net 9 mokyklose aptikta ir kokaino pėdsakų. Šios narkotinės medžiagos pėdsakų aptikta ir Alytaus sporto ir rekreacijos centre, muzikos mokykloje Kauno taikomosios dailės mokyklos Alytaus filiale. Narkotinių medžiagų pėdsakų neaptikta tik vienoje progimnazijoje, viename darželyje mokykloje bei 2 pradinėse mokyklose. Kaune baigtos naujojo pėsčiųjų tilto į Nemuno salą statybos. Šią savaitę jungtas apšvietimas, o artimiausiomis dienomis tiltas bus atvertas pėstiesiems. Pasak savivaldybės atstovų, dabar objektas atiduodamas vertinti statybos užbaigimo komisijai. Pernai kovo prasidėjusios tilto į Nemuno salą statybos miestui kainavo beveik 5 milijonus eurų. Miesto valdžia planavo Nemuno salą sujungti ir su Aleksotu. Tačiau, kada šios statybos prasidės Aleksoto pusėje, kol kas neaišku. Kaip atrodys abu naujieji pėsčiųjų tiltai vedantis į Nemuno salą buvo nuspręsta dar 2018 metų vasarą. Tuomet skelbta, kad geriausia tiltų vizija patikė architektų komanda KILD, pasiūliusi statyti arkinį tiltą. Vienas esminių projekto akcentų 360 laipsnių panoraminė apžvalga.
Ilgą laiką Lietuvoje mes kalbamės apie dvigubus standartus. Vieni standartai paprastiems mirtingiesiems, kiti standartai mūsų pačių išrinktai nemirtingai jau valdžiai. Šiandieną jau galima kalbėti apie trigubus standartus, nes mes realiai gerokai perspėjom Orvelo gyvulių ūkį, nes pradėti turbūt reikėtų nuo įėjimo į Seimą tų nemirtingųjų žmonių, kuriuos mes išrinkome. Tai jie šiandieną nesinaudoja galimybių pasais ir nesitestuoja vienkartiniais testais įeidami į Seimą, nors ir neturi galimybių pasų, nes tai prieštarautų konstitucijai. Nes juos išrinko, jie turi atstovauti visą tautą. O kokie įstatymai priimti tiem žmonėm, kurie juos išrinko ar delegavo į valdžią? Reiškia, jeigu neturi galimybių paso, tuomet neįeis ne tik į Seimą, neįeis į valgyklą, neįeis į degalinės vidų, kavos neįeis atsigerti. Ir liūdniausia tai, kad ne tai, kad neįeis į Seimą ir negalės pabučiuoti savo išrinktų Seimo narių, neturėdami galimybių paso, bet išlieks iš darbo. Jeigu žmogus dėl vienokio ar kitokio priežasčių nenori ar negali vakcinuotis, ir jisai dėl to neteks darbo, tai kaip jisai tada turėtų žiūrėti į savo išrinktą valdžią ir kaip turėtų reaguoti į tuos taikomus standartus. Aš manau, kad taip tęsis negali. Valdžia tikrai turėtų ieškoti dialogo su tai žmonėm, kur išrinko, nes, kaip nekartą minėjau, mes, Lietuvos piliečiai, esame visi vienos šeimos nariai ir daryti vienus privilegijuotais, o kitus stumti šalikelę mes tikrai negalime. Laikas jau nustoti skirstyti išrinktuosius, privilegijuotus ir likusius riaušininkus, kurie drįsta pakelti galvą ir pasakyti, kolegos, nesielkite kaip kiaulės Orvelo gyvulių ūkį, o elkitės tinkamai taip, kaip norėtumėt elgtis, kad elgtumėsi su jumis. Gruodžio 18 dieną daug kur krituliai, daugiausiai šlapdriba, kai kur silpna lijundra, vietomis plikledis rūkas. Vėjas naktį šiaurės vakarų, dieną pietvakarių vakarų 5-10 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 šilumos, šiaurės rytiniame pakraštyje kai kur iki 6 laipsnių šalčio, pajūryje apie 3 šilumos. Dieną 1-6 laipsniai šilumos.